Labas maisto mylėtojai, šiandien esu gamtoje prie ežero ir noriu jums parodyti, kaip galima nesudėtingai pasigaminti natūralių sulčių limonadą ir atsigaivinti karštą vasaros dieną. Limonadai pasigaminti reikės 1,5 litro gazuoto mineralinio vandens, vienas raudonas greipfurtas, pusė geltonosios citrinos ir truputis cukrus, bet dedam kiekvienas pagal savo skonį. Pirmiausiai pjauname greipfurtą pusiau ir spaudžiame greipfurtą citrinos sultis į indą. Sultis spaudžiu per setelį, tam, kad nepatiktų jokių vaisių gabaliukų. Man asmeniškai taip skaniau. Na va, sultis jau įspausus, dabar pilame gazuotą mineralinį vandenį, beriame truputėlį cukraus ir viską gerai išmaišome. Tai ir viskas, pasigaminam greit ir nesudėtingi skanų limonadą. Bet prieš darant limonadą gerai atšaldykit mineralinį arba turėkite ledukų, nes šaltas jis kur kas skanesnis. Dar kartą dėkoju visiems, kurie prenumeruojate šį kanalą ir iki pasimatymo naujose video.